Sakoma, kad filmas pradeda gyventi tada, kai pasiekia kino ekranus. Šis filmas, nors ir lietuviškas, gyvenimą pradėjo Ispanijoje. Rugsėjo 25 dieną viename prestižiškiausių San Sebastiano kino festivalyje. Naujųjų režisierių programoje tarp 16 filmų iš viso pasaulio pristatyta ir Igno Jonyno filmo Lošėjas premjera. Tai yra papildomas gana didelis dėmesys. Ir tai ne tik tai mums, kaip kuriems Lošėjo, bet ir visai kinematografiniai visuomeniai. Tik ateinantį pavasarį Lietuvos kino ekranuose pasirodysiančiame filme istorija apie greitosios pagalbos gydytoją Vincentą, kuriam kyla idėja sukurti su jo darbu susijusi nelegalų žaidimą. Vincentas praturtėja, žaidimas įgauna pagreitį ir tada tenka pasirinkti meilę moteriai ar aistrą lošimui. Šiuo atveju tai yra tik tai pasirinkta erdvė, kurioje dažniausiai sutinkamos žmogiškos dramos, tai yra greitoji pagalba. Mes ieškojom tokios vietos, kur vyktų veiksmas ypatingai aštriai, kad žmonės susiduria tiek su fizinė, tiek su moraline, reiškia, problematika. Žinot, ta banali frazė yra sakoma, kad gyvenimas yra žaidimas. Ir mes kažkuria prasme radikalizavom šitą sampratą ir pagalvojom, kas būtų, jeigu žaidimas taptų atvirkščias, jeigu ir mirtis taptų žaidimas. Kartu su filosofu Kristupu Saboliumi kurtame scenarijuje pastangos kelti klausimus, o ne pateikti atsakymus apie vertybes, taisyklės ir moralinius nusistatymus, apie tai, ką išgyvena skirtingų santvarkų sandūra patyrę žmogus. Mato, kad mes gyvenam tokiu labai keistų moralinių prieštaravimų laikais. Ir formavosi mano karta būtent susidūrime tarp dviejų ideologijų. Tai man labai svarbu apie tai šnekėti. Aš manau, kad pasekmes mes jaučiam viskame. Turint omeny, kad mes scenarijų rašėm 4 metus, o scenarijaus dydis, apimtis yra gal 60 puslapių. Ne? Nu, labai norint 60 puslapių galėtume prašyti per dieną. Nu, per 2 dienas, per savaitę. Bet tai vadinasi, koncentratas energijos 60 puslapių yra toks milžiniškas, tiek daug įdėta pastangų. Per 3000 km nuo Lietuvos nutolusius baskus sužavėjo ne tik netikėta filmo pabaiga, tematika, gyvi ir įtikinantys filmo dialogai, bet ir pagrindinius personažus Vincentą ir Ievą vaidinančių Vytauto Kaniušonio ir Jono Meko dukters Una Mekas vaidybą. Nesinorėjo jokių aktorių su televiziniu ar kažkokiu tai šou šleifu. Norėjosi, kad visi žmonės atrodytų kaip paimti iš gyvenimo. Realus ir neturėtų jokio papildomo asociacijų lauko. Ypač nemėgstu mene tokio egocentriško susikoncentravimo į savo paties tokį aš pasaulį. Tai vat, šito mes, man atrodo, išvengiam, nes tai mūsų personažas nėra joks alter ego. Nei Igno, nei mano, aš taip manau. Bet tai yra toks žmogus, kuriame mes galim atpažinti save. Tai nebuvo galbūt toks kaip daugelis, žinai, sako, aš kūriau vaidmenį, aš kentėjau, aš dariau, aš tą dariau, aš šitaip dariau. Vat šito nebuvo. Tai buvo Vincentas, kuris veikė tose aplinkybėse. O tas Vincentas vis tiek yra labai artimas. Jisai nešioja mano veidą, jisai kalba mano balsu, jis turi mano kūną. O ko daugiau reikia? Lošėjas tai trečiasis Igno Jonyno kino darbas. Bei pirmas Lietuvos ir Latvijos bendros gamybos vaidybinis filmas nepriklausomo kino istorijoje. Kol kas tai vienintelė juosta iš Baltijos šalių turėjusi galimybę ne tik pradėti gyvenimą, bet apskritai dalyvauti neramių ir kūrybingų filmų namais save vadinančiame San Sebastiano kino festivalyje. Aš jaučiuosi puikiai, nes aš turėjau nuostabiausią publiką per visą turbūt savo kūrybinę karjerą. Tai buvo viena jautriausių publikų, dėl ko aš labai jaudinuosi. Pas mus yra daug iš tikrųjų labai tokio specifinio konteksto. Reiškia, ir vakariečiam galbūt ne visada yra jisai suprantamas ir suvokiamas iki galo niuansuose. Sutikau vieną tokį žmogų, tokį keistoką žmogų. Jis taip pasižiūrėjo į mano delną ir sako, žinot, pas tave nėra vagies ženklo. Tu geriau neloš niekada, tu nieko neišloši. Viską, ką tu užsidirbsi, tai užsidirbsi savo darbu. Tai nuo to laiko aš niekada ir nelošiu. Bet panašu, kad kūryboje ši komanda entuziastingi lošėjai. Todėl galima sakyti, kad šie plojimai sausakimšoje San Sebastiano kino salėje pirmas lošėjo laimėtas prizas.